kalbėsiu grinai krikščioniškus dalykus, galite išjungti iš kart. Tie, kurie nemyli šitos temos, bet iš tikrųjų tai bus ne krikščionėms, tai bus netikintiems žmonėms ir aš faktiškai transliuoju savo žinutės netikintiems žmonėms. Pagrindė. Tai pirmas dalykas, ką norėjau pasakyti. Krikščionybė skiriasi nuo visų kitų ideologijų, idėjų. Tuo, kad jinai nėra sielinė, jinai yra dvasinė. Žmogus, kuris tiesiog yra normalus žmogus, jis yra vadinamas sieliniu žmogum. Gali būti graži siela, menininkai turi graži sielas, jautri sielas. Psichologija sako, tai yra ego. Tas ego mūsų, reiškia, jūs į, ten, reiškia, moko eik į darbą, tai tu ten save gražiai pristatyk, kuo gražiau save pristatyk, tu ten kuo šauniau save pristatyk. Iš visų geriausių pusių. Parodi, ką gali geriausia. Reiškia, stiprina tą ego. Sako, mylėk save. Ten, nu, baisi savi myla ir taip o žmogus. Sako, dar labiau mylėk save. Tai čia sieliniai žmonės. Ir aš dabar pasakysiu jums paprastą elementarų dalyką. Kodėl yra prigalvota daugybė religijų, daugybė ten psichologinių teorijų. Kad tik tai išvengt krikščionybės. Kad tik išvengt krikščionybės. Dėl, kad krikščionybė yra viskas kitaip. Ten sako, išsižadėk savęs, to savo ego. Išsižadėk savęs, sako. Nukryžiuok tą savo aš. Nu, čia toks simbolinis žodis nukryžiuok, bet tikrai pradeda, Dievas kryžiuot pradeda, kada tu sutinki, Dievas pradeda nukryžiuot tą tavo ego. Kada tu tampi nieku, kada tu esi pasiruošęs dėl kito žmogaus kažką daryti. Netgi jo svajonės įgyvendinti, ne savo. Netgi taip. Ir Šventas Paulius vienoje vietoje sako tokį labai radikalų teiginį. Sako, nebe aš gyvenu, bet gyvena manyje Kristus. Nes sako, aš nukryžiavau savo kūną, tą savo ego su troškimais ir geismais. Nu, tokia yra krikščionybė. Už tai nuo jos visi bėga į visas pusės. Tik pasaky krikščionybė. Susirūkė, daugiau tavęs neklausys ir viskas. Nes tai yra radikalu. Bet ką tu gauni mainais? Vietoje savo ego, vietoje to, kas pas tavi yra brangiausia. Ką tu gauni mainais? Ką tu gauni mainais? Ar tu gauni mainais ką nors, ar tu nieko ten negauni, ar taip ir lieka ta tuštuma? Kodėl reikalaujama palikti tą tuščią vietą, numarintą ego? Kodėl? Todėl, kad geras dalykas turi vietoj to ateiti. Geresnis dalykas turi ateiti vietoj to. Koksai? Dievo žodžio sėkla. Žmogus atgimsta iš šventosios dvasios. Jame į jį įlėjama nauja prigimtis. Antgamtiškai. Jisai perprogramuojamas, jeigu šio laikinė kalba. Nes ta prigimtis, ta sielinė prigimtis Adomo sugadinta. Tai skamba kaip mitas kažkoks senas. Sugadinta šita prigimtis. Jis yra absoliučiai egoistinė. Absoliučiai. Jinai myli tik tol, kol ją myli. Reiškia, ranka plauna. Kaip tik tai tu kažką taip padarai įžeidį, tai jau nebemyli tavęs. Jau tavęs nebemyli. Tai kokia čia meilė, reiškia. Labai sąlygiška. Aš myliu tik tai, kol mane myli.
Man blogą padarė, aš jau nebemyliu, aš jau keršiju, aš jau įsižeidžiu. Nu ir viskas, tas ego labai silpnas yra, jis yra labai pažeidžiamas. Jis yra absoliučiai savanaudiškas. Kitaip sakant, ta meilė, vadinamoji meilė, kur vadina meilė, tai čia yra persirengęs egoizmas. Tokių gražių meilės kostiumų persirengęs egoizmas. Ir vadina tai meilė. Kol glostai, tai myli. Kai jau kažką blogesnį, kažkokį neblogesnį, bet kažkokį tai teisingesnį žodį pasakai, įsižeidžia mirtinai viskas. Ir jau nebemyli. Tai čiagi ne meilė, čiagi ne meilė, čiagi ne meilė, čia tiesiog yra prekyba. Vienas kito kūno, aš tau duodu savo kūną, tu man duodi savo kūną. Tai yra prekyba, nu kokia čia meilė. Meilė, kada tu myli, supranti priešą savo. Jėzus sako, mylėkit savo priešus. Niekas nesupranta tokių dalykų. Jokia filosofija tokių dalykų nėra, jokia religija tokių dalykų nėra. Jėzus sako, mylėk savo priešus. Nu, aišku, tai nepradėsiu, tai ten jai džiaug, tais priešais džiaugtis, jeigu tau blogą daro, tai tu, bet tu paprasčiausiai, nu, čia nejausmų tu mylėsi, tu paprasčiausiai pasistengsi suprasti tą žmogų, kad jis iš savo pozicijos elgiasi kitaip. Tu pasistengsi suprasti jį, kodėl jis taip elgiasi. Tu nenuteisi jo, ten jam nuosprendžio nepaskelbsi kažkokio, kaip viešpats kažkoks, tai žinai, o aš tave ten prakeikiu, žinai, amžinai. Tu nepaskelbsi jam nuosprendžio. Tu suprasi, kad greičiausiai jis turėjo kitokią patirtį gyvenime, buvo apgautas kažko, jis iš tos apgaulės, supranti, turi galvoje kažkokius klaidingus supratimus ir jis tau pakenkė paprasčiausiai. Tu pabandysi jį suprasti savo priešą, kodėl jis šitai elgiasi. Tu pabandysi atjausti, tu pabandysi pagailėti. Tai yra priešo meilė. Tau nereikia, kad tu čia dabar paimsi ir jausi jam gerą jausmą. Jis tau piktą daro, tu čia dabar kaifą jausi. Taip nėra, čia ne tai turi omeny, kada Jėzus sako, mylėk savo priešą. Bet tu, matote, mano ego labai įžeidė ir aš dabar jau niekaip savo priešo mylėti negaliu. Nu kaip aš jį galiu mylėti? Nu taip mane įžeidė, taip mane pažemino. Tai kol tavo tas ego gyvas, tai ir jį ir žemins, ir žiais. Bet kada tu numarinė ant kryžiausi per tikėjimą maldoje, viešpats įlėja kitokią prigimtį, kuri yra prakilnesnė, aukštesnė, kuri nebijo tų pažeminimų ir nebijo tų žaidimų, nes jinai yra išmintingesnė, paprasčiausiai pranašesnė. Ten uodas įkanda, labai ten tau supranti baisu, kad uodas įkanda. Nu, tai va čia panašiai, kada tu turi Kristaus prigimtį, tai va tie įžeidimai jie pasidaro kaip uoda įkandimai. Tu matai, kad čia yra tiesiog žmogus iš savo nesupratimo, iš savo piktos blogos patirties maždaug taip pasielgė. Va tada, kada tavo tas ego yra miręs, kada nebe aš gyvenu, bet manyje gyvena Kristus. Taip šventas Paulius traktuoja. O tokia yra krikščionybė. Jinai ne teorija, čia, žinai, skamba labai radikaliai, bet iš tikrųjų taip ir yra. O tokia yra krikščionybė. Tai, ką psichologai čia, žinai, liaupsina puoselė, oi, mylėk savo tą ego, mylėk save, daryk dėl savęs viską gerą, tu rūpinki savim. Ne. Ne. Lauk metą viską, Kristus ir šventas Paulius, lauk viską metą, sako, tavo tas ego, jisai neturi ateities. Amžinybė jis neturi ateities. Jis turi būti nukryžiuotas ir vietojo turi atsirasti kita programa. Tu turi atgimti. Tas žodis atgimimas, tai tikrai vyksta. Tai tikrai vyksta atgimimas, tikrai realų žmogaus siela tikrai atgimsta. Kada tu kvieti į savo širdį viešpatį Jėzų Kristų, tu prašai jo valios išsipildymą, ateina tikrai šventoji dvasia ir įvykdo tą revoliuciją širdį. Ir tada gali pasakyti, kad nebe aš gyvenu, bet gyvena manie Kristus. Ir tos visos jūsų psichologijos yra netikintiem žmonėm. Tai yra kūniškiem, sieliniams žmonėms, bet ne dvasiniam žmonėm. Dvasinis žmogus yra tas, kuris atgimęs iš Dievo dvasios per Kristų Jėzų. Nėra kito vardo žmogui išsigelbėti kaip Kristaus Jėzus vardas.
kūniškas žmogus, jisai yra neatgimęs žmogus. Ir aš matau tarp tikinčiųjų žmonių daug neatgimusių žmonių. Jie tiesiog religinį jungą tempia ir viskas, ten įstatymus kažkokius vykdo. Ir nesupranta, kas čia vyksta. Turi būti įvykti atgimimas, turi įvykti mainai žmoguje. Žmogus turi atiduoti viešpačiui savo tą prigimtį paukoti ir tada Dievas jam duoda naują prigimtį. Va tokia yra krikščionybė, nėra antgamtinė. Jeigu tavo gyvenime niekada neįvyko atgimimas iš šventosios dvasios, tai tu dar nesi faktiškai, tu net nepradėjai dar krikščioniško gyvenimo. Nes krikščioniškas gyvenimas prasideda nuo atgimimo, ne nuo ten vaikų krikšto jisai prasideda. Nors reikalingas tas vaikų krikštas, jisai yra simbolinis. Tikrasis gyvenimas nuo sąmoningo atsivertimo vadinamo, nuo sąmoningo atgimimo prasideda tikroji krikščionybė, kada tu išsižodi to savo ego. Nes jeigu tu ego neįsižodi, tai tu ir Dievui diktuosi, sakysi, Dieve, man to reikia, man šiandien reikia gerų, reiškia, kelnių, man ryt reiks daug pinigų, man už paryt reiks malonumų, man už paryt reiks atkeršyti va tam žmogui. Va tu tiesiog Dievą padarysi savo tokiu įrankiu, kur tu ten jį kaip melžiamą karvę melši ir vėjosi kaip tarna kažkokį. Tai tu įsivaizduoji, tas ego koks yra įžūlus. Nu, koks yra niekšas tas ego, kuris ir Dievą padaro savo, žinai, klapčiukų ir tarnu. Tik leisk tam ego. Todėl krikščionybė nežaidžia su žmogu šitą prigimtim ir sako, ant kryžiaus. Tas ego turi būti numarintas ant kryžiaus, nes tas ego pradeda net Dievo šokdinti. Tik duoktų jam maždaug įrankius kažkokius, jis net patį Dievą pradeda šokdinti. Jau nekalbant apie tai, kad jis šokdina aplinkinių žmonės aplink save. Todėl niekaip nėra ten jokių kompromisų, jau jokių kompromisų nėra krikščionybėj. Tu numarini savo tą ego ir tavyje atsiveria nauja prigimtis, kuri yra tarno prigimtis, kuri yra mylinti prigimtis, kuri aukojasi dėl kito žmogaus, kuri žino, kad iš Dievo gaus atlygį. Ne iš šito žmogaus, bet iš viešpaties gaus atlygį. Todėl didžioji dalis krikščionių niekada šito neprie ir niekada šito nesupratė ir vengė šito, nes Dievą padarė melžiamą karvę. Dieve, man šiandien to reikia, Dieve, man blogai, man šiandien to reikia, man rytoj to reikia. Supranti, prašo, jis absoliučiai Dievui netarnauja, jam Dievas yra, supranti, absoliučiai neįdomus, įdomus jis tik pats sau. Ir apsimeta krikščionių, kad maždaug čia aš krikščionis, aš šiandien kažkur lankau, kažką vaikšto, skaitau Bibliją, nei tu ten skaitai, nei tu ten lankai. Paprasčiausiai tu gyveni savo naudį, egoistinį gyvenimą, kur tau Dievas absoliučiai yra neįdomus. Ir Dievas tau reikalingas tik tam, kad kažko paprašyti. Oi, duok sveikatos, Dieve, oi, man pinigų trūksta, Dieve, oi, mano vaikam blogai, Dieve, pamačyk jiem. Niekokių maldų ten daugiau nėra. Niekokių. Absoliučiai, niekada, dešimtmečiais, ten jokių nėra maldų, Dieve man duok, Dieve man to reikia, Dieve, o ką tu dėl Dievo padarėjai? O tu pasidomėjai, ką galima padaryti dėl Dievo, niekada gyvenim. Tai koks tu, kam tai reikia vadinti savį krikščionim, kad tavo tas ego yra dar labiau gajesnis negu netikinčių žmonių, tai koks tu krikščionis? Nei tu krikščionis, nei tu niekas. Tavo tas ego užaugęs, tu Bibliją naudoji tik atsifutbolinti kažkam tai ir manipuliuoti kitai žmonėm. Nes Bibliją galima labai lengvai panaudoti manipuliacijom. Ir tai naudojam. Ir dėl to netikintis keikia krikščionis. Nes tie krikščionis vadėmėjai netarnauja kažkam, bet manipuliuoja Biblijos tekstais. Tai išmintim pradeda manipuliuoti. Atsifutbolinti ten, prašai pagalbos, jisai ten tau 30 patarimų duos, bet nepadės niekada. Ir viskas, tai ne krikščionis. Tai savanaudis žmogus ir viskas. Jis niekada krikščionim nebuvo. Nes tas ego nenumarintas, jis siekia savo naudos. Bet kokia kaina, jis eina per galvas, jam reikia tik tam ego pamaitinimui, jam reikia savo naudos. Jis nemyli nieko, jis myli tik save. Ir dar pasitelkia psichologiją ten su visais šitais psichologais, kurie augina tą ego, ir padaro baisų kaip velnė tą ego.
kad jis, supranti, už gerklės paims kiekvieną, kas jam neduoda to, ko jam norisi. Vat jums ir psichologai, vat jums ir psichologija. Vat jums ir jūsų ego. Tai yra nekrikščioniška, nes ego yra puolusi adomiška prigimtis, kuri yra maišto būsenoje prieš viešpatį ir prieš jo sąlygas, prieš jo reikalavimus ir prieš jo teisingumą. Nes žmogus turi nuo savo teisingumą. Vat. Sako, va taip turi būti. Aš to noriu. Jeigu man neduoda, tai jūs neteisingi. Ir taip toliau ir panašiai. Bet yra daug baisiau, aš tiesiog dabar nesileisiu į kalbas, kaip baisiau yra. Yra daug baisiau iš tikrųjų. Žmogus neprisileidžia Dievo, aš galėčiau papasakot, ką išdarinėja tas ego, tas psichika, kaip jinai neprisileidžia Dievo tų tam tikrų tiesų ir liūdėjimų, kaip jinai ginasi, kaip jinai dangstosi, kaip jinai išsisukinėja. Šlykštu nuo to, nes aš to tiek atsiklausęs, aš esu bandęs daugam liūdėti evangeliją. Aš vien atsifutbolinimus girdžiu, aš vien įsirangimus tokius girdžiu, vien įsisukinėjimus. Aš net nenoriu apie tai kalbėti, nes aš žinau, kad pasipilė vien įsirangimai, įsisukinėjimai, kad tik nepriimči tos esminės tiesos, kad tavo ego turi būti, supranti, užgniauštas ir vietojo turi būti visai kita prigimtis. Niekas nenori, supranti, atsisakyti to savo ego. Niekas nenori, aš nesutikau dar ne vieno žmogus per savo 27 krikščionybės metus, nors vieno žmogus, kuris atsisakytų to ego. Jis pradeda rangytis ir išsusukinėti ir tave niekin, supranti. Šitoj vietoj, supranti, tu jam ką nori kalbėk, okultizmą, supranti, magiją, spiritizmą, kad tik jo nauda būtų. Jis parduos viską tėvą motiną, jis parduos draugus, kad tik jo nauda būtų. Jis pasitils, ką nori, jis satanizmą pasitils, magiją pasitils, okultizmą pasitils, reiškia, induizmą pasitils, budizmą pasitils, ką nori, kad tik jo nauda, kad tik tas ego jo klestėtų. Jis niekada aš nesutikau žmogaus, kuris sutiktų, supranti, atsižadėti savo ego. Bet nes esminė vieta, mainai, esminiai mainai vyksta čia, kada tu išsižadi to savo sugedusios savanaudės prigimties. Išsižadi ir vieto jos ateina Dievo meilė. Tu neturi Dievo meilės, tu turi savo tą meilę, reiškia, kada tave myli, tai tau gerai, kada tave peikia, tu priešą padarai iš žmogaus ir viskas. Ir todėl čia yra esminis barjeras, kodėl žmonės yra nekrikščionys. Jie yra kas nori, budistai, šudistai, supranti, krišnaistai, tik nekrikščionys. Tik nekrikščionis, todėl, kad krikščionybė reikalauja numarinimo to savo egoizmo ir mylėjimo kito žmogaus nesavanaudiškai, pasiaukojančiai. Šito barjero nieks mano iš mano pašnekovų nepraėjo. Nu, išskyrus, kad mama mano, jinai jau iš prigimties vat, sutiko su to dalyku, nes jinai aukojosi visą laiką už vaikus. Už vaikus. Už vaikus. Tai yra vat, auka žmogaus. Motinai yra artimas tas vat, auka dėl kito žmogaus. Išsižadėjimas savęs ir aukojimasis dėl kito žmogaus. Jie yra artimi. O šiaip žmogus, kam tik aš sakiau, durnina, varo lauk ir įsisukinėt. Ir įsisukinėt, kad tik neišgirs, ką tu sakai, kad tik va šitoje vietoj. Supranti, psichologijas pasitelks, durninimus pasitelks, filosofijas pasitelks. Kristaus išsižada, supranti. Išsižadėjo visi, kam liūdėjau. Kristaus, visi. Sako man, nu, jeigu perfrazuoti jų, tai man jokio Kristaus nereikia. Aš tiesiog labai myliu save. Taškas, taškas, taškas. Bevaisiai tie mano liūdėjimai, supranti, už tai, supranti, nėra linksma, už tai, supranti, kalbi žmogus ir galvoji, ir vėl bus tas pats. Aš tiesiog stebiuosi, kaip kitiems žmonėms pavyksta paliūdyti, įtikinti žmogų, kad
Kristus yra pranašiau, kad Kristus yra daugiau už tavo tą ego. Kaip žmonės, aš matai, apgaulės būdu nevilioju nieko. Aš kalbu labai labai atvirai. Aš visas kortas rodau atvirai. Ir nuo manęs bėga kaip nuo velnės kryžiaus, supranti. Kiti gal ten kažkaip sukčiau, kažkaip gudriau, kažkaip supranti, ten įvilioja kažkur. Aš niekur nevilioju. Aš visą laiką kortas visas atveriu ir nuo manęs bėga kaip velnės nuo kryžiaus. Nes aš sakau, yra griežtai, va taip, tu turi savo ego to atsisakyti, nes užimta tavo vieta, ten Kristus neateis, ten gyvena tas Adomas savanaudys ir jis tikrai nemyli. Jis myli tik tol, kol tu jį glostai. Kaip tik nustoji jį glostyti, supranti, pradeda, supranti, nasrus šiepti prieš tave ir viskas. Tai nemeilė. Tai nemeilė, tai... Tai egoistų santykiai, tai nemelė. Nu, ten galima šitas, kad sakyt, kad jausmai ten yra kažkokie. Nu, yra tie jausmai, palydyti tie jausmai, tos glamonės visos. Bet tai yra egoizmas vis tiek. Tai yra tik paremta tik savo nauda. Tai nėra aukojimasis dėl kito žmogaus, išsižadant savęs. Tai nėra tai, nes tai įgyvenama tik tai Kristuje, Jėzuje. Tik išsižadėjus to jūsų psichologinio ego. Ir jeigu neįvyksta šitie mainai, jeigu tu netiduodi savo tos prigimties Kristui, tai tu negausi mainais naujos, geresnės. Ir tu niekada nepatirsi, ką tai reiškia turėti tą prigimtį, tą naują prigimtį. Niekada nepatirsi. Tu čia teoriškai iš kalbų tu niekaip nesuprasi. Tu paprasčiausiai turi išbandyti. O kaip išbandyti? Rizikinga. Krikščionybė labai radikali, ta tikroji krikščionybė, kuri yra užrašyta šventame rašte. Ten kunigėlė, jum ten kažką, tai ten apie maždaug tuos, apie išpažintis kalba, apie kalėdas, apie ten pasninkus, nu tegu kalba. Geriau jie pasako tų jau pačius svarbiausius dalykus krikščioniškus. Tai išbėgėtų visą bažnyčią, nedaturėtų. Jeigu pasakytų jums kunigas, kas užrašyta šventame rašte, kokie reikalavimai yra, įsižadėti savo to egoizmo, to ego, tos prigimties, įsižadėti visiškai ir įsileisti Kristų į savo širdį. Ir nereiks tada ten filosofuoti apie kažkokias tai senus testamentus ir apie kažkokias tai kitas religijas. Krikščionybė yra praktinė. Jinai tik atrodo teoretinė, jinai padaryta kažkokia tai su indulgencijom, kažkokiam su atpirkimais, reiškia, istorinė jėgoje sukompromituota. Krikščionybė nėra sudėtinga. Jinai yra labai labai praktinė, neritualinė ir neteoretinė. Neritualinė ir neteoretinė, netradicinė. Krikščionybė yra labai labai praktiška. Tu realiai savo širdį išgyveni ant gamtinį pokytį, jeigu tu sutinki pasikeisti su Dievu, atiduodi jam savo tą seną domą, savanaudį ir sakai, Dieve, sukurk naują širdį man, yra tokia giesmė. Jėzau, sukurk manyje nekaltą ir tyra širdį. Tai yra dar viena tiesa, kuri vadinasi, aš nežinau, kurien laiškinai parašyta naujo kūrinio, reiškia tiesa. Šita žinia spekuliavo švedai, ten buvo toks pradžioje nepriklausomybės, ten buvo evangelistų, čia pritvino iš Amerikos, iš Švedijos visokio evangelistų ir jie spekuliavo šitą vietą, kad, reiškia, Kristuje, kas yra Kristuje, tas yra naujas kūrinys. Vat spekuliavo, vat būtent jie sukompromitavo šitą naują kūrinio žinę, spekuliuodami ją. Tai visais švediškais, amerikonskais pamokslais spekuliavo. Iš tikrųjų, šita žinia yra labai labai radikali. Jis reikalauja pasišventimo Kristui, savo gyvenimo atidavimo Kristui. Kaip tu atiduosi, jeigu tu nepažįsti tos ryties? Tau reikia susipažinti su tuo mokymu. Tau reikia specialisto, supranti, kuris tave supažindintų, ką į ką tu pakeisi, ką į ką tu išmainysi.
Tai čia ne juokas, čia yra labai rimtas žingsnis tapt krikščioniu. Ir iš mano kalbos jūs turėjot suprasti, kad krikščionių faktiškai nėra šitam pasaulyje. Tai yra saujelė. Visi kiti ten, kurie vadina save krikščionim, tai yra tokie nei ten, nei ten, nei ten, nei ten. Jie nelabai supranta, ką jie ten daro. Nes tiesiog jie padarė Dievą savo melžiamą karvę ir maždaug ten Dievė man to reikia. Jie nėra tarnai, jie yra ponai, o Dievas tada tarnas juokys. Tik tai Dievo šokdina, Dievė man to reikia, Dievė man tą padaryk, Dievė kodėl man to nepadarėj. Jeigu tu esi atgimęs, jeigu tu esi, tavo širdį gyvena Kristus, tu sakai, viešpatė, aš laukiu tavo įsakymą, aš laukiu tavo įkvėpimo, kad mano širdis tau tarnau, tu ką man šiandien dary? Ir širdis veda tada. Ir širdis veda, tada yra tarno širdis. Nebe pono širdis. Kaip šiandien pas mus politikai. Ponas. Šitas ponas, ponas Sinica, ponas ten koks nors Uspaskichas. Ponas, ponas, ponas. Ponia Blinkevičiūtė. Tai nėra krikščionybėje ponų. Vienas yra ponas, va ten va vienas ponas. Jūs, jeigu jūs esat Kristoje, jūs esat tarnai arba vergai, dar kitą žodį. Ponas, ponai, supranti. Nu, kokiu tonu kalbėti, jeigu tai yra beviltiška žinia šitai tautai. Šitai tautai norisi ponais būti. Ir kai tu pasakai, kad reiks atsisakyti savo ego, kaip šventas Paulius radikaliai sako. Šventas Paulius iš vis ten radikaliai sako, aš sako, visus savo laimėjimus sašlavom palikau, palaikiau. Aš savo laimėjimus ir savo titulus visus savo mokslus, savo visus pasaulietinę savo išmintį, sako, sašlavom palaikiau, lyginant su Kristaus pažinimu. Tai dar radikaliau. Ir reiškia, Paulius, lygindamas su Kristaus šlove, pasaulio šlovė, sako, pasaulio šlovė yra šiukšlės. Šiukšlės sašlovos, kurios pradings, kurios išnyks su šito pasauliu. Tai yra, sako, sašlovos. Tavo pasiekimai, tavo diplomai tavo, reiškia, žinios įgytos, materialistinės, Paulius sako, lyginant su Kristaus išmintim, pasaulio žinios yra šiukšlės. Tai yra balastas tau, tai yra trukdys tau pažinti Kristų. Nes jos protė konfliktuoja, supranti, tos tiesos su tom tiesom jos nesutarė. Prieštaravimai vyksta, ginčiai vyksta, žmogus palinksta į pusę materializmo. Ir nugali materializmas jo galvoje, o ne Kristaus tiesos. Todėl sako, šitos sašlavos reikalingos išlavimo. Kaip išluojama šitos sašlavos pasaulietinės, atsižadant savo ego. Bet tai turi daryti sąmoningas žmogus. Jeigu tai yra silpnas žmogus, jeigu jis yra nesusiformavęs kaip asmenybė, tai yra pavojinga. Tai yra pavojinga. Tai turi žmogus būti drąsus. Tai reikalauja begalinės drąsos. Tu darai labai radikalų žingsnį. Tu įsižaidi savo tos tų savanaudiškų, tų visų to komplekso, tų dalykų ir tu sakai viešpatė, tu gyvenk manį, kaip Paulius sako, nebe aš gyvenu, bet Kristus gyvena manį. Argi tai filosofinė frazė, argi tai metafora, kaip jūs mėgstat literatūroje, metaforos, tai yra gyvenimo realybė, labai, labai, labai stipri ir labai atsakinga. Taip ir vyksta žmoguje, ten vyksta pokytis, bet tik tada, kada tu nebegaili savo tos egoistinės dušelės, tu sakai, Dieve, jeigu įvyksta tie mainai, aš atsižadu to savo egoizmo, to savo Adomo prigimties, sako, duok man Kristau savo prigimtį, tą švarę prigimtį, duok man viešpatė, pakeisk mano širdį. Dvasinė prasme, ne raumenį reikia keisti, reikia, tai yra dvasinis elementas. Ir supranti,
Dėl to nereikia ten kliedesių, filosofijų, kažkokių išvedžiajimų. Jeigu tu šitoj vietoje nesutinki, tai man su tavim daugiau nėra apie ką kalbėti. Su tavim nėra apie ką daugiau kalbėti. Jeigu tu nori pasilikti savo tą egoizmą ir aplipdyti krikščioniškais terminais, tai iš tavęs nieko nebus. Jėzus pasakė, sako, naujam vynui reikia naujų vynmaišių. Nes sako, jeigu tu naują vyną pilsi į senus vynmaišius, tai tavo seni vynmaišiai sutrūks. Išsipils tas naujas vynas, sako. Tau reikia naujo vynmaišio, naujam vynui. Arba šventai dvasiai reikia naujos prigimties. Arba kitas Jėzaus palyginimas, jisai pasakė, sako, jeigu tu, sako, turi seną drabužį ir jisai suplyšo. Sako, nejaugi tu paimsi naują drabužį, iš jo iškirpsi lopą ir prilipdysi prie seno drabužio. Kaip atrodys? Drabužys senas, skylė ir paėmė sukarpęs naują drabužį, lopą pasiėmė ir ant seno drabužio prisilopė. Sako, niekaip, sako, šitaip negali būti. Sako, tau reikia naujo drabužio, nusirenk nuogai, supranti, ir Dievas aprengs tave šventų baltų drabužių, supranti. Teisumo, savo teisumo drabužių. Nuogai dvasinė prasme. Širdį apnuogink prieš viešpatį, maldoj. Nes tavo senas drabužys, tas Adomas su savo titulais, nuopelnais, medaliukais visokiais. Dievui įspūdžio jokio nedaro. Dievui įspūdį daro tik vieną. Kada tu nebrangini tos senos adomiškos prigimties ir atiduodi savo tą dušę į jo rankas. Tik vienas dalykas daro viešpačių įspūdį. Kristui, Dievui Tėvui ir šventai dvasiai, šventai trybei, tik vienas dalykas daro įspūdį. Kada tu nepasilaikai savo to Adomo seno, maištingo, savanaudžio ir jį paukoji Dievui. Apsisprendis, čia yra apsisprendimo, čia asmenybės, brandos ir apsisprendimo klausimas, kada tu supranti, kad tas tavo ego niekur tavęs nenuves. Į pragarą tik tai. Tai ne metafora. Dievo akivaizdoj Adomas nepasiliks. Jis neturi amžinos perspektyvos, amžinos ateities, tas adomiška, ta prigimtis jinai neturi. Jinai yra savanaudė. Dievo akivaizdoj jinai neišstovės. Dievo akivaizdoj, Dievo teisme jinai patirs absoliučią gėdą. Nes tai buvo savanaudžiai motyvai, visi veiksmai, visi darbai buvo kilę iš savanaudžių motyvų. Dievo akivaizdoj Adomo prigimtis, adomiška siela patirs tik tai gėdą. Ir nieko daugiau. Ir nieko daugiau, nes motyvai savanaudiški. Ne iš meilės kylantis, ne iš pasiaukojant jo kylant, ne iš gailėšio kylant, bet iš savanaudiškumo. Visi darbai motyvuoti savanaudiškumo. Dievo akivaizdo jie neišstovės nei vienas. Todėl viešpats yra radikaliai, sako, išsižadėk savo ego, priimk Kristaus prigimtį ir tu būsi naujas kūrinys Kristoje Jėzuje. Naujas kūrinys. Dievas pradės formuoti tave kaip naują žmogų. Tai bus naujas tavo, nauja gimimo diena bus. Tikroja gimimo diena amžinybė. Tu gimsi į amžinybę. Į Dievo karalystę gimsi. Vat tokia yra krikščionybė, o ne ten slebizavimai visokie. Myliu, sen tu būk galestingas, tu donu neštin, supranti kažkokį tai kriaukšlelį per naujus metus. Supranti, nereikia šitų, supranti, sentimentalių pasakėlių krikščioniškam stiliui. Krikščionybė yra labai radikali ir nuo šito reikia pradėti. Aišku, įvedu žmogų į mokymą Kristaus, bet tada tu įvedi, pasakai, nevinioji į vatą, tu pasakai esminės Kristaus tiesas, turi įvykti realūs maidai, ne filosofija, ten nekokia galvoja, supranti. Dūšia realiai tu pajunti, kaip vyksta pokytis. Ir jis yra tavo nauja gimimo diena. Tavo siela atgimsta iš šventosios dvasios. Ir jinai realiai atgimsta, ten vyksta pokyčiai. Tu pradedi suprasti šventą raštą, ko tu iki tol nesupratai ir trautoje kaip nesąmonė.
Todėl, kad tu neatgimęs žmogus. Todėl, kad šitos tiesos tau yra svetimos. Tu pradedi iš jų filosofuoti, tu pradedi įsisukinėti, tu pradedi kažkaip tai ten vartalioti. Tu esi Adomo prigimties. Adomo prigimčiai svetimas yra šventas raštas. Tu turi priimti Kristų. Tu turi priimti tikėjimu. Tai yra žinia priimama tikėjimu, nes tu niekaip negali žinoti. Žinojimas čia yra per silpnas. Tu turi tikėti, tavo širdis turi pajausti. Ar tai iš Dievo žinia, ar tai yra va šita va įsigalvotoja žinia. Gal čia va įsigalvotoja stovi ir kalba jum kažką įsigalvojęs. Tai čia jau yra, ne manim jūs patikėsit, bet jeigu jums šventoji dvasia į širdį va šita va žinia kažkaip paliūdys, va tada jūs suprasit. Jeigu prisilies šventoji dvasia, jūs suprasit, kad ne šitas balvonas čia kalba kažką, bet kad Dievas asmeniškai jum patvirtina, ką šitas balvonas kalba. Aš esu tik tai, nu kas aš esu, tik vargų varganiausias žmogelis, suprant, išgelbėtas iš Dievo malonės. Ir jeigu per mane nepaliūdį šventoji dvasia, tai manim tikėti nereikia. Šitų piktų rėkiančių žmogų nereikia tikėti iš viso, nes aš už jūs neatsakau. Už jūs gali atsakyti tik tas, kuris jūs sutvėrė, kuris valdo visą visatą. Tik jis gali už jūs atsakyti. Argi manim reikia tikėti? Argi aš raginu manim tikėti? Aš raginu tikėti Kristaus evangeliją, kurią paliūdėjo Šventas Paulius ir kiti apaštalai. Aš tik nukreipiu tikėti Kristaus evangeliją. Jinai labai radikali, jinai žiauriai radikali, jos niekas nebepamokslavo radikalios. Jie ją švelnina, ten liuliuoja, ten kažką dainuoja, dainelės, Kristo, mes tave mylim. Ir viskas tom pasibaigė, suprantys, su šitam jų giesmelėm. Tai neliko krikščionybės tikros nemažą trupinėlę, supranti, sėdė va vienas ir kukoji, supranti, apie ką kalba šventas Paulius. Aš ten išlepusių žmonių pasaulyje niekas nenori paukoti savo to egoizmo. Visi nori, kad man, supranti, ir tie vadinamieji krikščionys dar baisesni už netikintius. Jų apetitai dar didesni, supranti. Dar labiau man. Supranti. Paprašyk pagalbos, tai pamatysit, kaip tave atfutbolin, supranti. Ir jie dar ten vadina, kad mes krikščionys, dar ten broliai seserys vadina vieni kitus. Viso gero, broliai seserys. Broliai seserys. Tokį broliai seserys, kai tokį broliai seserys, tada ir priešų nereikia. Kai tokį broliai ir seserys Kristuje vadinamieji, tai nereikia tada ir priešų. Jie tau tokį gyvenimėlį ištaisys, kad vaikelį sapnį neprisapnuosi. Nuo tokių brolių ir seserų, kurie ten dedasi krikščionim, supranti, ir liuliuoja ten kažkokias, tai supranti, ir nenori žinoti, apie ką kalba krikščionybė, apie ką kalba Kristus, net žinoti nenori. Kažkokius palengvintus pamoksliukus pamokslauja, liuliuoja ten, supranti, ten taip ir taip. Nėr ten jokio palengvinimo, yra labai radikalu. Yra pasakyta, turi įvykti mainai, tu turi savo tą egoizmą atiduoti Dievui, supranti, ir pradėti tarnauti kitiems žmonėm iš meilės. Jeigu šito nevyksta, tai tu nevykdai krikščionybės, tu nesi Kristaus mokinys. Paprasčiausiai tu esi kažkoks apsišaukelis, apsirengęs kažkoks tai meilės drabužiais, o vidu egoizmas. Tai yra persirengęs egoizmas, kuris ten apsidangstęs kažkokiam meiliam, krikščioniškais terminais, ten broliai seserys mes čia, kryželį dar pasikabin, supranti. O darbai ką liudyje, supranti, tokia krikščionės. Kad jis dėl savęs kitus, supranti, nu, naudojasi kitais ir viskas. Jokios tarnystės absoliučiai nėra. Tai koks jisai, koks tu krikščionis, jeigu tu tiesiog gyveni dėl savęs ir kitus dar bandai panaudoti. Įjung, pakenkyti, pavergti, supranti, sumanipuliuoti dar kažką išgauti ten, reikalavimų pilnam, jūs man visi skolingi, jūs man privalot viską.
Tai yra ego, tai yra nemiręs ego, tai yra tas Adomas, kuris nori subrandinti naudotis kitais, o ne pamačyt kiti. Aš jau nekalbu apie netikinčiųjų pasaulį, kur egoizmas psichologijos dėka tapo vėliava. Tu naudokis kitais. Ir tau pritarė šitą masinę kultūrą. Imk iš kitų viską. Imk, naudokis, griebk. Ir neduok Dieve, kas nors sutrukdys tau malonumų šitos pasiimti ir kuo daugiau. Tai yra, supranti, mirties kultūra, kur amžinybėj tai neturi jokios vietos. Egoizmas amžinybė yra gėda, o ne garbė. Šitam pasaulyje egoizmas yra aukščiausia garbė, aukščiausia šlovė. Kuo tu daugiau griebi, kuo tu daugiau nuskriaudi žmonių, kuo tu daugiau pravirkdai žmonių, eidamas per galvas, tuo tu šitam pasaulyje esi šlovingesnis ir piningingesnis. Krikščionybėj nėra taip. Krikščionybėj tu turi verkti dėl kito žmogaus, tu turi verkti su verkiančiu. Kur tu matei, kad kažkas verktų su verkiančiu? Niekur jo to nėra. Niekada to nebuvo. Jeigu tu verki, iš tavęs tyčiojasi, supranti. Iš tavęs tyčiojasi. Ir dar pamato, kad tu silpnas kažkokie vietai, tau įdurs, kad nukalt tave ir ieško tavo silpnų vietų. Nepridenk tave nori, nepamačiai tau nori, bet ieško, kur tu silpnas, kad tau įdurt, kad tave nukalt, supranti. Ir didžiuotis, kad aš važiūrėk, vat, supranti, koks aš stiprus. Dievo teisme tai bus gėdų gėda, tai bus absoliuti gėda. Nes taip elgiasi krikščionys, jie ieško silpnų vietų. Jie nori nukalt tave, supranti, jie nori pažeist tave. Nes jiem reikia valdžios, supranti. Jie valdžios visi nori baisiausiai. Lyderis, vat, tas vat, žodis lyderizmas, krikščionybė, lyderiai, vat, tai yra absoliutus satanizmas, apsivilkęs krikščioniškais rūbais. Ten nėra tarnų, ten nėra brolių ir seserų, nei vieno. Brolių ir seserys tik apsidangstyti terminai. Tai nėra žmonių, kurie dėl tavęs aukosis, kurie tau mačius, kurie raudo su tavim kartu. Jie tyčiosis, kada tu raudosi. Tegu neakysant, bet nuėję už kampo, jie tyčiosis, kad tau skauda, kad tau silpna, kad tau bloga ir jie ieškos, kur dar supranti tave pažeminti ir sakyti, aš sakiau, kad šitie bus, aš sakiau, supranti. Tai jeigu žmogus kažkur pažeistas, tai jisai reiškia, kitas jau jaučiasi, kad pranašesnis, kad pasitvirtino jo prognozę. Aš sakiau, kad jisai negerai daro. Supranti, tai yra savanaudžių, Adomo egoistų, supranti, pezalai, kurie su krikščionybe neturi nieko bendro. Krikščionybė neturi konfesijų, ten katalikybė, pravoslavija, protestantizmas. Krikščionybė yra grina krauja, tai yra Kristaus mokinys. Tu gali priklausyti katalikybei ir reikia priklausyti. Tu gali priklausyti kažkokiam protestantizmui. Bet iš esmės, tavęs neišgelbės priklausomybę nei katalikų bažnyčiai, nei kažkokiai kitai. Jeigu tu neturėsi grinuolių nuostatų savo širdį, jeigu tu neturėsi Kristaus šventosios dvasios ir vaikščiasi nešventojai dvasiai, jeigu tu vaikščiasi nešventojai dvasiai, tai tu kiek nori tai savo titulais, supranti, apsidangsti, kiek nori tu vardin, kiek tu darbų pasiaukojimą pridarėjai. Bet jeigu tu kaip velnės esi savo širdį, tu neverki su verkiančiu, tai tu nekrikščionis, aš nežinau, kas tu. Tu blogesnis už netikinti. Aš suprantu, kad yra išimčių, yra žmonių, supranti, pažeistų, nesuvokiančių, intelektualiai pažeistų daug žmonių, yra, kurie nesugeba suvokti Kristaus tiesos, todėl jie paprasčiausiai jos nevykdo. Nu taip, yra žmonių intelektualiai silpnų, kurie, supranti, skaito šventą raštą, nesupranta, kas ten parašyti. Gal suprantu, kad viešpats atsižvelgs į tuos žmonės, kurie yra silpno proto.
Nepaniekinant, bet nu, tai būna, nu, taip yra kartais. Žmogus nesupranta tam tikrų tiesų, jis ir per silpnas. Ir viešpats bus jam nu, atlaidus. Aš suprantu, kad tas žmogus net laimingesnis kažkuria prasme, nes viešpats bus jam atlaidus. Bet jeigu tu supranti, turi protą, sveiką protą, ir tu išsisukinėji nuo krikščionybės, ten pasilengvini savo kažką tai. Pezalus visokius, pezi ten supranti apie kažkokias tai apsiseliojusias meilės. Tai neišvengsi Kristaus, tai neišvengsi Dievo, supranti, reiškia reikalų su Dievu neišvengsi. Neišvengsi, jeigu tu apsimetinėjai, jeigu tu ten išvedžioji kažkokias tai ten filosofijas, krikščionybė nėra filosofijų pačiam dugne, pačiam pamate. Ten yra mainai, ten tu atiduodi savo dušę, tu prarandi savo ego vardan didesnės meilės, vardan dieviškos meilės, tu atiduodi savo tą žmogišką meilę, tu panaudoji, reiškia, kaip principą, kaip Kristus ant kryžiaus įvykdė mainus. Viešpats Jėzus Kristus yra šventonarašte pasakyta, kad ant kryžiaus įvyko mainai. Jis pasiėmė mūsų nuodėmis, o mums dovanoja savo teisumą, dievišką teisumą, nes jis nenusidėjo ne vieno karto. Mainai įvyko ant kryžiaus. Jis atidavė mums savo dievišką teisumą, nesuteptą, nesutirštą, tobulą teisumą. Jis mūsų atidavė. O mes jam turėjom atiduoti, reiškia, savo nuodėmę, savo nuodėmingas prigimtis, mainai ant kryžiaus, tai yra teologija, tai ne mano išsigalvojimas. Skaitykit šventą raštą. Ant kryžiaus įvyko mainai. Viešpats prisiėmė mūsų nuodėmes, jis pasiėmė mūsų nuodėmes, mūsų nusikaltimus, mūsų purvą ir smarvę pasiėmė ir pats tapo kaip nuodėmė visas ten, supiltas. O mums atidavė teisumą. Tai įvyko ant kryžiaus, tie mainai. Bet kad tai realiai įsigyvendintų, tas istorinis faktas, kad ateitų į kiekvieno asmeniškai gyvenimą, reikia sutikimo, reikia tavo išpažinimo, kad taip viešpatė, aš atiduodu savo širdį, savo adomišką sielą, aš atiduodu, o tu man duok savo teisumą, savo šventą dvasį. Reikia tavo sutikimo, kad Kristaus kryžius pradėtų veikti tavo gyvenime. Kad ta malonė ateitų į tavo širdį, reikalinga tavo sutikimas, tavo teisinis aktas, tavo išpažinimas sąmoningo žmogaus. Aš sutinku, kad vyktų šitie mainai. Aš atiduodu savo sielą adomišką, egoistinį, aš tavo atiduodu. Tu man viešpatė duok savo teisumą, savo šventą teisumą. Ir tai vyksta, bet atgimimas yra tik pradžia. Po to tas dvasinis žmogus, kuris gimė naujai, auga tavį ir tu maitini jį Dievo žodžiu arba nu, švento rašto tiesomis, tu jį maitini ir tavyje bręsta tas supratimas krikščioniškas. Va tokia yra krikščionybė. O ne ten pezalai visokį supranti, sentimentalus. Nu, aš turbūt viską pasakiau, kas yra asminga, jau bus per daug, jeigu aš toliau tęsiu, bet mano žinutė yra mainai. Jeigu jų neįvyksta, jeigu jūs nesuprantat, kad tai yra realu, tai tada jums nėra ką daryti krikščionybėje. Galite svaičiot apie savo kažkokius senus testamentus, apie kažkokias tai budizmus, hinduizmus, krišnaizmus, apie psichokultus visus, galite pezėti apie okultinės teorijas, apie spiritizmus, apie astrologijas, galite apie reinkarnaciją, galite kliedėt, apie raganų pagalbas, apie ekstrasensų pagalbas, apie ką norit, kliedėkit. Šitie visi dalykai netelpa į Kristaus kryžių. Kristaus kryžiuje yra tik viena tiesa. Kristaus kryžius – siauras kelias. O ten platus kelias, kur veda į pražūtį, ten tūkstančiai prigalvota psichokultų, supranti, religijų pasaulinių, psichologinių teorijų, materialistinių mokslo teorijų, meninių fantazijų, supranti, okultinių kliedesių, visko prigalvota, kad tik žmogus nerastų kelio prie Kristaus kryžiaus, prie mainų,
Taškas.